mes ir vėl susitikome naujajame į sveikatą sezone, kuriame kartu su Agne ir visa komanda pristatome jums pokyčių programą. Moksliniais tyrimais įrodyta, kad per 18 dienų mes galime suformuoti naują įgūdį. Manęs nekamuoja problemos, nes kiti sako, tai tu apsirenka tau paslėptų pilvą. Matau, kad didžioji mano problema yra mityba. Let's go pirmin.